Labas draugai, sveiki atvykę į kanalą. Šiandien vėl pažaisim mano vieną iš mėgstamiausių žaidimų Big Bass Bonanza Megavais. Tai tik dabar aš iš karto išjungiau melodiją, kad nebūtų garso takelio, kad nekištų man kojos su autoriniam teisėm ir tiesiog nebūtų debiliškai nukarpyto garso, kur atrodo pusiau kalbu. Tai va, suprantate apie ką, kas matė praeitą video. Gerai, tai likutis nebedidelis, yra 17,62 €, darysim 20 centų užstatymus ir pasižiūrėsim, ar čia bus jau mūsų pabaiga, ar turėsim šiokį tokį comebacką. Tai pradžiai, kaip visada, čia yra lošimai, loterijos ir čia yra rizika pralošti savo pinigus. Todėl, draugai, aš to nerekomenduoju daryti. Geriau atsisėskit savo patogiai, šiltai, jaukiai, pasiimkit kažką skanaus atsigert arba užvalgyt ir tiesiog žiūrėkit, kaip aš taškau savo sunkiai uždirbtus pinigus. Neloškit, nerekomenduoju, neapsimoka, ne. Nebent jums negaila savo pinigų, kaip man, tai tada jau darykit kaip norit, bet aš neraginu. Ir norėčiau paraginti tik tais tapti mano kanalo nariu. Gal jums visai patiks galimybė matyti visus mano įkeltus video iš karto ir nelaukti po 2-3 dienas, kol paviešinsiu po vieną video. Tai, ačiū kanalo nariam ir galime eiti žiūrėti, kaip man sekasi su žuvytėm. Labai keistas jausmas žaisti šitą žaidimą be melodijos. Toks, tik tais garsiukai, bet nėra tos... Net neprisimenau, kaip groja, bet žodžiu, bet tas melodijos keistas žaisti. Pažiūrėsim, ar vyks koks nors comebackas. Nu, davai. Trečią, davai. Nu. Bezdalas. Žinot, ką pagalvojau? Praeitam video buvau minėjęs apie tos laimėjimus, apie tos dalykus, kur, didžiausi laimėjimai. Pasižiūrėkim, ką didžiausio aš esu šitam turėjęs. Tai eini nustatymus ir žaidimų istoriją. Sudarai žaidimų istoriją ir tada šitą nukirpsiu. Gerai. Žiūrim toliau, kas gerai. O, nu davai, trečią. Davai. Vėl nieko. Ir kiek pastebėjau, labai stipriai prasukinėjo paskutiniu metu, bet ne dabar, nes dabar gausim trečią skaterį. Opa! Gerai, laikas pažvejot. 3-2-1 karatė, žvejų krūva. Opa, turim vieną žvejį, labai gerai. Gal ir žuvytės nenuostabiausios, bet kuo daugiau žvejų, to geriau. Nu, dabar antrą žvejį. Nu, vėliau. O, turim antrą žvejį, labai gerai. Kuo daugiau žvejų, to daugiau pinigų. Ar turim čia trečią žvejį? 5 sukimai lieka. Opa! Trečias žvejys, labai gerai. Žuvytė pati gaidys, bet jau 3 žvejai, reikia 4 ir mes einam į sekantį lygį. Ar gausim 4? 3 sukimai lieka, ar gausim 4 žvejį? Nu davai, 3-2-1 karatė, kur žvejys? Nu. Nu, nepavesk taip ant paskutinto. Nu, neblogai, biški pasikėlėm ant šaibų, bet negavom 4 žvejo. Dar gausim. Pamatysim. Dar gausim.
Beje, man atrodo, nepaminėjau, koks dabar laikas. Tai dabar yra 25 metų 11 mėnesio 16 diena. Dabar yra 15:27 valandų. Tai žuvytės bent biški veiksmo kažkiek rodo. Tas labai gerai. Galėtų dar daugiau veiksmų rodyti ir po to labai daug veiksmų rodyti. Tada mes pereitume į euro vertės sukimus ir tada pradėtų dar daugiau veiksmų rodyti ir pasikeltume labai daug pinigų ir būtų labai smagu. Ir ką esu pastebėjęs, 4 skaterius kai gauni, ten duoda 15 sukimų, bet jau taip prastai žaidžia. Vieną kartą turbūt yra tik tais gerai žaidė iš 4 skaterių. Geriau 3. Realiai ant grūzo pradedu šokti, gaunu 4 skaterį. Gerai, smagu, daugiau sukimų, bet nu tai prastai pasirodo. Keista net. Galvotum, kuo daugiau, to geriau, bet... Biški plūdžių, gerai. O, plūdės, gerai, bam. Keliam pinigą, gerai, simboliai sutampa, gerai. Ir stojam, bet neblogai. Ne, žuvytis biški žaidžia šiandien. Smagu matyti, nors kažkas biški žaidžia šiandien. Da kokius 6 skaterius neblogai būtų gauti. Įdomu, ar pasiseks gal tos 6 skaterius. Gerai, svarbu ne 4. Iš 3 pilną šansą pasikelti. Žinot, išduosiu paslaptį, kaip laimėti. Kai per ragelį žaidžiat, va čia paspauskit su pirštu. Ir kiekvieną sykį, kai pamatysit žveją, jam ant galvytės paspauskit irgi. Ir tikrai laimėsit. A kur žvėjai? Alio. O, jau galvojau, visi žvėjai užgėrė. Ne, pasirodo dar yra. Ir vat, kai čia eina tie pinigai, ant galvytės paspauskit ir parodysim vėl žveją. Sakiau. Nu, davai, žuvų ir žvėjų dar. Vėl. Ir vėl bus žvėjų. Žinau, tokia strategija, kur veikia tik pas mane galvoj. Kaip prisigalvoji, taip turi. Nu, žvėjai, duok geros žuvis. Geros žuvis, duok žvėjai. Davai. Su tokiom žuvim nedavė žvėja. Nu, visai jau. Opa. O, ir žvėjis dar. Big win! Labai gerai. Nu, reik dar vieną žvėją. Ar gausim per tą paskutinį sukimą vieną žvėjį? Negavom. Bet neblogai. 15 pinigų, po biški biudžetas didėja. Labai gerai. Oba! Kaip greitai. Nu, davai, va čia va paspaudžiam. Pup. Ir žiūrim, kiek daug žvėjų gausim dabar. Davai, galiausiai pasiekėm tos 10x. Užlipam, davai, pati viršų, tos 10 nemokamų sukimų su 10x. Ir gaunam krūvą žvėjų. Vieną dieną tikrai ten užsilypsim. Ir uždominuosim. Tik tam reikia daug žvėjų. A kur jie? Užgėrė gal? Žvėjai. Žvėjai. Kur jūs? Opa. Bam. Ir dar didelis pravalimas. Ir šiek tiek žuvyčių. Gerai, neblogai, negaliu skūstis. Big win. Haha.
Gerai, spaudžiam ant nosytės, kad pritrauk daugiau žvejų. Opa, visi du ir to bazūko. Nu, neblogai, neblogai. Gal kada auksinę žuvelę gausim. Bet svarbiausia, 4 žvėjai jau yra. Haha. Pup, pup. Gerai, dabar pliusinam žvėjus kitiems sukimam. Nors vieną, davai. Ne. Nu, svarbu įlipam į X2 kategoriją. Gerai. Dabar dar 4 žvėjų reikia. O jie kur? Jie va čia va. Kokie 2 dabar iškart. Bam, bam. Ir vėl turim bazūką. Pam, pam, pam. Davai, auksinę žuvelę. O, geras žuvis, nuostabu. 18 eurų, 8 centų. Tam, tada varam, mega win. Nu, ant nosytės bup. Ir prikvieskim daugiau žvėjų. Dar 6 sukimai, dar yra šansų gauti žvėjų. Opa, vieną gavom. Ar gausim dar vieną? Negausim, bet, nu, jau vis po vieną. Pup, ant nosytės ir nauja žvėjai. Opa! Nu, ką gero. Ne super, bet neblogai. Big win. Pup, ant nosytės ir dar vieną žvėjį. Dabar vieną būtinai reikia gauti. Dar vieną būtinai. 3 sukimai. Ar pajėgsim? Ar užlipsim į X10 kategoriją? Vieną žvėjį. Davai. Vieną žvėjį. Bet neblogas laimėjimas. Ačiū labai. 3,9 eurai 16 centų. Puikiai. 7,6 eurus jau mes pasiekėm. Labai smagu. Dabar ką galim padaryti, tai euro laiptus. Gerai, 20 centų. Tada 40 centų. Tada 60 centų. Tada 80 centų. Ir euriukas. Ir čia kokiam 3 sukimam dar biškį apsistojam. 1. 2. 3. Dar. Ir dabar bonusas. Velnes. Gerai, grįžtam atgal 20 centų, kur mum jauku ir kur mum sekasi. 2 skateriai, 1 per mažai. Nu. Kol kas gerai žaidžias, kol kas smagu. Gerai, džiaugiuosi, kad pasiėmiau žuvytės. Žuvytės šaunolės. Vėl 2. Toj gausim 5 skaterius. Toj bus 5. Arba 6. Pum. Iškart 2 išmetė, kur 3. Jau jaučiu, kaip artėja kažkas gero. Toj. 1. 2. 3. Ir kažkas gero. Su
tą savo nuojautą galiu eiti pasibesdėti. Vėl 2 skateriai. Bet negalima ant žaidimo pykt, labai gražiai sužaidė čia. Galėtų pilną ekraną arba žuvų, arba plūdžių primesti. Gerai būtų pilnas ekranas, vien plūdės. Kiek čia būtų pinigų? Na, laikas bonusui. Kur tas bonusas? Pagaukim tą auksinę žuvelę kažkada dabar šiandien. Norėčiau, labai norėčiau pagauti auksinę žuvelę, turint X10. Vat būtų. Kosmosas būtų. Kad ir iš tų pačių 20 centų kosmosas, kiek laimėjimo būtų. Nu davai, jau šansų yra. Ir pravalom, ir skaterį. Ir skaterį. Negavom. Vis tiek dar bus. Turi būt dar. Dar turi būt. O, pradžia tokia graži buvo. Taip, gražiai būtų likusius dar užpildę šitaip, būtų pinigų. Nes vat jeigu tų oranžinių žuvyčių daug išmeta, bet pilna linija gaunasi, jau gerai duoda. Bet aišku geriau 6 skateriai arba plūdžių krūva per visą ekraną. Plūdės, man atrodo, geriausiai moka. Tai nors vieną kažkurį pilną ekraną gaukim, bus neblogai. Nu, davai, 3-2-1 karatė, 5 skaterių bonusas arba 6 skaterių bonusas. Važiuojam. 1. Per mažai. Pradžia gražiai buvo, bet nieko neiškakojo gero. Na, pažaidžiam iki šiam eurų. Jeigu žemiau kris, nebežaisim. Nu, tą lemtingą bonusą išmesk. Nu, dar duodam 3 sukimus standartiškai. 1. 2. 3. Ir paskutinis ant viso gero. Gal? Turėjai šansą pavaryti kažką gero ir nepasinaudoja. Tai va, draugai, tikiuosi jums patiko toks neblogas palošimas, visai gražiai čia šiandien gausiu su žuvytėm pažaist.
Ir tai vat. Pasvarstykit, gal norite tapti kanalo nariu, taip galėsit nuo žemiausio narystės lygio matyti visus mano įkeltus video iš karto. O jeigu ne, nieko tokio, visus video vis tiek matysit anksčiau ir vėliau. Tai, ačiū labai draugai, kad žiūrėt, paspauskit patinka, paspauskit hype, pasidalinkit šito video, nes bandom surinkti kuo daugiau prenumeratorių, 6000 pasiekti iki metų galo. Palikit šustrą komentarą ir turėkit nuostabią dieną. Ačiū, kad žiūrėt, ate.